Derybų treniruotė. Laida Derybų treniruotė pristato derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų. Sveiki žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono derybų praktikas ir mentorius Gražvydas Jukna, o jūs klausote žinių radijo laidos Derybų treniruotė. Šiandien kalbėsim apie derybų kultūrą Lietuvoje. Ir svečias studijoje yra derybų lygos organizatorius Laimonas Diškevičius. Labas, Laimonai. Labas, Gražvydai. Laimonai, pirmiausia, tai galbūt klausytojai nėra girdėję apie derybų lygą arba nelabai žino, kas yra derybų lyga. Ar galėtum papasakoti, kas tai yra per renginys? Kokia jo prasmė, kada jisai atsirado, apskritai, apie ką tai visa tai yra? Gerai, tačiau užsimuoji. Plačiai taip, pats derybų lyga renginys, tai yra toks kaip derybininkų turnyras, kurio metu dalyviai pagal iš anksto paruoštas situacijas susitinka ir derasi. To renginio metu dalyvauja teisėjai, tokia kaip vertinimo komisija, kuri pagal atitinkamus kriterijus įvertina derybininkų pasirodymą ir jie juda tokioje kaip turnyrinėje lentelėje ir vat kiekvieno renginio metu mes išsirinkame vieną geriausią derybininką. O pačios derybų lygos misija yra formuoti derybų kultūrą Lietuvoje. Reiškia, mūsų pagrindinis toksai, kaip sakyti, ir bazinis, ir kaip minėjau, ir tokia, ir bazinis, ir tuo pačiu labai platus aspektas yra tai, kad norisi parodyti, kad derybos gali būti ne vien tik tai susijusios su tokiu savo egoistinių tikslų pasiekimu, bet ir vertės kūrimu. Tai vat būtent mūsų renginių metu yra paruošti tie kriterijai tam, kad patys derybininkai galėtų pajausti, kaip galima galbūt kitaip derėtis. Ir tie, kurie ateina pastebėti tų derybininkų, taip pat pasisemti tos patirties ir iš vertintojų, ir iš tų praktinių situacijų, kurios vyksta renginio metu. Aš taip suprantu, kad čia turnyras. Ir pramoga, ir derybos, ir viskas viename, nes išgirdau tokius dalykus, kad yra derybininkai, yra teisėjai, kurie vertina, ir dar yra žiūrovai, kurie stebi. Taip. Tai čia netgi pramoga. Tai yra intelektuali pramoga, galima va taip apibrėžti, kadangi vis tiek pačios derybos, jos yra labai intelektualus procesas. Asmeniškai man tai yra privilegija būti dalimi to ir stebėti visą tai, kas vyksta. Jeigu taip pasižiūrėjus istoriškai, kaip mes pradėjom, prieš dabar sakyčiau jau eina 7 metai, ko gero, bet pradžioje derybų lyga buvo labai mažas toksai miniatiūrinis renginys. Pirmas derybų lyga renginukas įvyko 2015 metais ir mes turėjome vieną žiūrovą ir tas žiūrovas buvo aš. O čia na, pradžia, čia kaip būna, kad verslai Rusijuose atsiranda, tai taip ir derybų lyga atsirado. Labai panašiai, turėjom tokią salytę nedidelę, susirinko, sakau, tik tai 4 dalyviai buvo, 3 teisėjai ir vienas žiūrovas aš. Tai va, šiandien dienai mes turim išaugus į tą renginį, tikrai susidomėjimas yra didelis, ypač iš verslo žmonių pusės, kadangi kiekvienas verslo žmogus, jis yra suinteresuotas tiek savo darbuotojų augimu, tiek ir asmeniškai savo augimu. Tai va, tai turiu omeny, kad šiandien dienai galima pasidžiaugti, kad derybų lyga įgauna tokį gal per didelį žodį žinomumą, bet susidomėjimą, kuris matosi verslo žmonių pasaulyje ir tuo pačiu mūsų verčia judėti į priekį. Laimonai, užsiminėjai apie kultūrą, kaip misiją, tai yra gerinti kultūrą. Ką tu galėtum pasakyti apie kultūrą, kuri tavo manimu dabar egzistuoja ir koks tas virsmas turėtų vykti, na, per renginį, per derybas, apskritai versle, jeigu derybos vyksta, vat kur tas kultūrinis dalykas, kurį iš esmės galvoja, kad reikėtų keisti? Dabar
aš ką pradėjau pastebėti, kad po truputį ta kultūra keičiasi, jinai gerėja, nes pas mus, kas buvo ypač Lietuvoje, tas toksai galbūt sovietinis derybų palikimas, kur viskas daugiau mažiau eidavo per galę, ar ne? Tai yra, derybose vis tiek yra dvi pusės ir vat, mes stengiamės parodyti, kad derybų proceso metu galios rodymas ne visą laiką yra geriausiai išeitis. Ypač tada, jeigu tu nori kurti tolimesnius santykius su derybų partneriu. Taigi, vat, būtent per šitą vietą mes bandome parodyti, kad derybos kaip procesas gali būti kultūringesnis. Ir išimti iš galbūt Lietuvos tokio derybinio pasaulio tokią frazę, kas mano, o kas tavo yra derybų klausimas. Tai va, tai viso šito proceso metu mes bandom parodyti, kad susitikę žmonės, susitikę derybininkai, jie ne tik tai galvotų apie save, bet ir bandytų suprasti kitą pusę ir bandytų kartu rasti abiem pusėm vertingesnius dalykus, negu jie netgi galbūt atėjo į tą derybų susitikimą. Tai aš nuo savęs galiu pradėti, kad na, matydamas, kas yra arba iš kur mes atėjom palėti sovietizmo laikotarpį, ne, tai galim labai dabar aiškiai irgi pamatyti kitom akim, kas vyksta toj pusėj. Na, aš kalbu apie Rusiją. Ir realiai, kokios derybos? Ten yra melas, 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 melas. Ten nieko nėra tikro, tai yra viskas pastatyta ant melo, ant manipuliacijų, ant to, kad, na, kaip apgauti, na, kaip neparodyti, kas iš tikrųjų yra, ir kaip apsukti situaciją taip, kaip apmeluoti taip, kad aš likčiau, na, kažkoks tai nugalėtojas. Tai visa tai yra ateina taip, mes žinom, iš kur ateina, bet mes dabar turim iš ko mokytis, nes matom, kaip blogai gali būti. Vienareikšmiškai, čia vat irgi gerą žodį pavartoja manipuliacija, ar ne? Nes tarkim, aš kiek vat stebėjau visų šitų metų eigoje tuos derybinius procesus, mes stengiamės eliminuoti manipuliacijas, už tai net yra, sakykim, baudos taškai, kad derybininkai mokytųsi atvirų derybų. Tai yra, reikia suprasti tie, kad manipuliacijos, jos galbūt padės pasiekti vat, momente kažkokį tai tikslą ir tu gausi ten daugiau negu derybų partneris, bet tolimojo perspektyvoje vis tiek viskas apsisuks aukštinkojom. Nes blogiausia, ką gali prarasti, tai yra santykiai su nu, derybų partneriu, klientu, kad ir kas būtų kitoj pusėj. O koks laimenai pačio ryšys su derybomis? Ryšys, požiūris, na, kaip tu pats žiūri į derybas, kaip į discipliną? Vat irgi labai geras klausimas, Gražvydai, nes aš pats su derybomis esu susijęs tik tai tiek, kiek gyvenime jau gaunu. Ir jau labai seniai pradėjau suprasti, kad tos derybos tai nėra kažkoks abstraktus tolimas procesas, kuriame dalyvauja tik tai rimti dėdės ar tetos, ar ne, ir vat jie ten kažkur derasi dėl labai kažkokių didelių dalykų, ten tarptautinių lygmenių ar panašiai. Derybos vyksta kiekvieną dieną tūkstančiuose situacijų. Aš namie turiu 11 metų derybininkę labai gerą augančią, tai čia irgi man labai padeda. Tai mano pats derybų tas ryšys yra toksai, kad aš kadangi ir pats gyvenu versle, tai tenka su tuo susidurti praktiškai kiekvieną dieną. Ir vat irgi toksai vat pavyzdys šovė į galvą, kaip kartais mano srityje, renginių srityje vyksta derybos. Paskambina potencialus klientas ir sako, norim renginio, susitariam, pasakau kainą ir sako, o kaina derinama? Sakau, derėkimės. Tai dažniausiai, ką aš išgirstu, tai kiek nuleisit. Tai va, čia mano akimis nėra derybos. Čia yra kažkas tai kito. Nes derybos šiuo atveju, jeigu irgi vat, kalbant apie kainą kažkokią ar panašiai, tai turėtų būti, nu, gerai, aš galiu pagalvoti apie kainą, bet kas man iš to? Ar ne? Tai va, ir žmonėm gal reikėtų pagalvoti, jeigu nori kažką tai gauti kitaip,
ar ne, susijusia su, tarkim, kainomis, tai ką tu į tai gali pasiūlyti. Tai va čia vat, yra labai gražus derybų pavyzdys. Tai yra vertės kūrimas. Kalbėjau apie vertės kūrimą, kad jeigu aš kažko tai prašau, ką aš galiu duoti, mainais už tai, būtent, ką prašau. Nes tikrai yra gajus toks dalykas, kad, na, kaip tai, aš kontraktą duosiu. Tu turėsi darbą. Taip. Tai va, dėl to man reikia geresnės kainos ar nuolaidos ar dar kažką. Džiaukis, kad aš tu duosiu kontraktą. Teisingai. Taip, būtent. Aš iš tavęs perku, tai reiškia, tu man todėl, kad aš perku, turi nuleisti kainą. Logikos tame nėra daug, bet... Na, bet va, čia, tai gaiva. Yra, tai yra va, ta derybų kultūra, apie kurią mes kalbame. Ir va, būtent tą vietą, jeigu didžioji dauguma žmonių pradėtų suprasti, mes pradėtume gyventi tikrai daug geriau visi be išimties. Nes tada atsirastų iš tikrųjų vertės kūrimas. Mes suprastume, kad vertę galima kurti visada, visur, belieka tik tai atvirai stengtis tą padaryti. Atvirumo reikia. Vienareikšmiškai. Klausytėms primenu, kad klausytės radijo laidos Derybų treniruotė, o šiandien su manim studijoje yra Laimonas Deškevičius, renginio Derybų lyga organizatorius. Na, paminėjai atvirumą, na, dar yra toks dalykas kaip pasitikėjimas, nes be to irgi nesukursi vertės. Bet ar galėtum pasidalinti, ką tu pats matai? Nes minėjai, kad na, Derybų lyga prasidėjo 17 metais. Taip, tai buvo pradžia, gimimas, ane, dabar yra 22. Ar tu matai, kad žmonės keičiasi derėdamis? Na, nemažai tų metų praėjo, ne? 7 metai. Jo, 15 pradžia buvo faktas, kad keičiasi ir faktas, kad keičiasi į labai gerą pusę. Nes dar kitas dalykas, vat, jeigu grįžtant šiek tiek atgal, ar ne, mes kalbėjom apie tą sovietų palikimą. Tai ten yra viena dalis ir kita dalis yra vakarų derybininkai, ar ne, kurie visi yra visiškai kitokie. Vat mes bandome gal kažkiek tai užgriebti tos vakarų kultūros, ar ne, ir ją šiek tiek vat, po biškelį filtruoti ir stumti tą sovietizmą iš Lietuvos derybininkų. Bet dabar, vat, pavyzdžiui, situacija, ar ne, pamąstymai, kas atsitinka, kai susitinka vakarų kultūros, toks, sakykime, atstovas ir vat, tas senasis derybininkas. Kaip įmanoma jam būtų susitarti? Turbūt nėra vieno atsakymo. Turbūt, kad ir nėra to vieno atsakymo. Aš turiu omeny, kaip sunku jiems bus, ar ne? Tai va, tai mes po biškelį pradeda matyti, kad iš tikrųjų derybininkai pradeda susimastyti ir tikrai mato, kad tas vakarų derybų kultūra yra naudingesnė. Ir tiek ir per renginius, tiek aš ir iš savo asmeninės patirties galiu pasakyti, kad tai keičiasi ir keičiasi dėl to, kad atsiranda daugiau informacijos, daugiau žinių, daugiau išminties. Ir paprasčiausiai žmonės gali dabar matyti daugiau, negu, sakykime, matė ten prieš 20 ar 30 metų. Taip, taip. O, na, jeigu paimti derybas kaip tokias, na, pačią savaime derybos, tai, na, vis tiek tai yra streso zona, nes yra skirtingumas. Yra žmonės, yra skirtingumas ir tai jau savaime kelia, na, tokį stresą, nes reikia tą skirtingumą kažkaip sugretinti. Ar yra buvę kažkokių nutikimų, kuriozų tuose renginiuose, nes, na, aš taip suprantu, tie renginiai, tai vis tiek visko ten gali nutikti, tai yra derybos. Tai yra netgi, ką ten derybos, tai netgi rungtynės kažkuria prasme, žmonės rungtyniauja, bando konkuruoti vieni su kitais. Nenoriu gąsdinti būsimų derybininkų, bet faktas, kad derybų lyga yra šioks toks išėjimas iš komforto zonos, faktas, kad yra streso. Galbūt didžiausias stresas yra tai, kad yra žiūrovai, kurie stebi ir tu negali tiesiog atsisėsti ir pasikalbėti ar pasiderėti už uždarų durų. Tai vat, šią vietą kuo greičiau žmonės susitvarko, tuo jiems geriau einasi pačio renginio metu. Faktas, kad yra buvę situacijų, kur derybininkas atsisėda, skaito užduotį ir nieko ten nemato, nes stresas užvaldo, ar ne, ir jisai jau nebegali blaiviai mąstyti. Bet gražiausi dalykai yra tada, kai žmogus grįžta.
Reiškia, jisai kažkaip tai save suima į nagą ir sugeba grįžti į tą renginį, sugeba suprasti, sugeba pradėti judėti iš vietos. Tai vat yra keletą kartų taip įvykę, kad žmogus prie stalo šiek tiek pasimeta, galbūt, nežinau, tas, kaip minėjau, stresas paima jį, o vat labai gražu yra matyti tada, kai ne stresas valdo žmogų, o žmogus valdo stresą. Tai, na, kaip matosi, tai reiškia, žmogus pirmiausia turėtų būti labai drąsus, kad ateitų šitą renginį. Aš taip suprantu, nes yra žiūrovai, yra teisėjai, ir dar dėrėtis reikia ir visi mato. Drąsus yra ši savybė reikalinga turbūt, kad jeigu ten labai, labai kažko tai bijai, turbūt neįsi į tokias vietas, ar ne, kur tave tenai stebė ar panašiai. Bet šioje vietoje aš gal norėčiau pasakyti tik tai tiek, kad ta drąsa, jinai gali atsirasti ir kelio eigoje. Nebūtina ten kažkaip sukaupti labai didelės drąsos ir įsivaizduoti, kad esi čia pats geriausias iš visų derybininkas ir ateisi dabar visiems parodysi, kaip ten reikia derėtis. Nes visko ten būna, visaip tenai sekasi. Kitas dalykas yra tas, kad žmogus, kuris nori pagerinti savo derybinius įgūdžius, išmokti kažką tai naujo, galų gale sužinoti kažką naujo ar sutikti žmonių, kurie yra panašus, sakykime, panašaus sąmoningumo lygio, panašaus gyvenimo lygio. Ir vienintelis būdas yra sėsti prie stalo ir derėtis. Nes kitaip, nu, aš neįsivaizduoju, kaip galima išmokti derybų meno. Nu, tai aš šitą žinau, kad knygą skaitydama žmogus derybininkų geresnių netaps. Čia ar būtų sportas, ar tai būtų tos pačios derybos. Tai yra įgūdžių formavimas, įgūdžių treniravimas ir be to derybininkais netampama. Be to netampama, nes čia vat, irgi užsiminė apie sportą. Vat kas būtų, jeigu paimti ir žmogų nesportavusį įdėti į ringą su profesionaliu boksininku. Labai trumpa kova. Būtų labai trumpa kova, tai lygiai tas pats ir darybose. Jeigu darbe, pavyzdžiui, egzistuoja darybinės situacijos, tai kodėlgi nepasitreniravus? Ar ne? Prieš tai situacijose, kuriuose tu nieko neprarandi, tik laimėt gali. Nu jo, bet čia vėl, aš jaučiu, kad žmogus turi išdrįsti, turi suprasti, vertę ir turi išdrįsti ir turi panorėti tai daryti. Nu, be noro nieko nebus. Taip, jeigu žmogus nenori tobulėti, kaip sakytų jo, priversti gal nelabai ir gali. Vis tiek jisai turi suprasti, kad yra, tarkim, sritis kažkokia, kurie jisai gali patobulinti savyje ir jisai nori tą sritį tobulinti. Čia tarp kitko ir visa ta derybų lyga, jinai atsirado dėl to, kad man pačiam ta derybų tema buvo tokia, aš supratau, kiek jinai yra svarbi, bet jinai buvo šiek tiek tolima. Ir vat labai džiaugiuosi, kad aš kai prie jos prisiliečiau, tai jinai mane atvedė šiandien iki pokalbio su tavim. O, tai reiškia, tai yra irgi ėjimas į priekį. Vienareikšmiškai. O laiminai, aš kalbėdamas su svečiai studijoje, na, jau turiu patvirtinimą ir ne vienas žmogus yra sakęs, kad geresni derybiniai įgūdžiai gali užtikrinti Lietuvos didesnį BVP. Na, tai yra ekonomikos augimas ir nuo to priklauso pinigai ekonomika, ne? Ar tu sutinki su tuo ir, na, pirmiausia, ar sutinki su tuo? 120%. Gerai, sutinki. O kokį potencialą matai Lietuvoj, derybinį potencialą? Arba kaip reikėtų jį labiau atskleisti, išnaudoti, kad iš tikrųjų na, įvyktų tas toks transformacija, nes dabar verslai irgi daug dėjoja, ne, ir tai yra normalu. Karas, elektra, dujos, žema ateinanti, neužtikrintumas, yra tikrai daugybė dalykų, dėl ko galima padėjoti, ne, bet kitoje pusėje yra potencialas. Ne. Tai kaip tu matai tą darybinį potencialą, per ką būtų galima jį išlaisvinti? Aš gal nesimsiu vertinti mūsų ten tų aukščiausių politinių veikėjų ir jų derybinių gabumų. Čia ne mano reikalas, bet faktas, kad mes kiekvienas galim turėti savo nuomonę apie tai, ar ne. Tai vat tą derybinį potencialą, kad išlaisvinti, tai reikia pradėti kuo anksčiau. Reiškia, mes negalėsime pasiekti jokio rezultato nei valstybiniu mastu, nei įmonių mastu, nei asmeniniu mastu, tol, kol mes nepradėsime aukti.
Ir dabar, jeigu mes paimtume jaunesnę kartą, ar ne, sakykime, ir atsirastų mokykloje derybų disciplina, ar ne, ir vat, būtų žmogus, kuris pamokytų vaikus, paauglius, sakykime, to vat, derybų meno, arba bent jau šiek tiek užkabintų jo, ar ne, pradžiai, kad jisai žinotų, kad toks yra, kaip ten galima derėtis, ką galima daryti, kokių situacijų galbūt būna gyvenime ir kokių išeičių tose situacijose ieškoti. Tai, sakykime, po kokių nu, vat, 20 metų, man atrodo, mūsų valstybė būtų numeris vienas Europoje. Mm. Nu, man šiandien kažkaip sunkoka įsivaizduoti, kad valstybiniai mokykloje mokinys galėtų derėti su mokytoju. Galbūt sunkoka įsivaizduoti, bet tai nereiškia, kad tai yra neįmanoma padaryti. Aš tai noriu pasakyti. Aš turiu galvoju, kur mes esam dabar, ane, ir kur norėtume, arba kur matytume, kaip galėtume maiti, tai dar yra tikrai ką nuveikti. Na, laikas bėga ir laikas baigėsi. Ir aš labai dėkuoju Laimonui tą už ateimą į studiją ir šiandien kalbėjom su Laimonu Diškevičium renginio derybų lyga organizatorium. Ir aš suprantu tokį dalyką, kad na, jeigu klausytojai galvojat, kad esat geri derybininkai, ateikit į derybų lygą ir jūs pasitikrinsit, ar iš tikrųjų esat geri derybininkai, bet žinau, kad turėsit išdrįsti. Turėsit išdrįsti, nes nėra taip paprasta derėtis, kai į tave žiūri, į tave stebi ir pirmiausia su savim susitarti ir tą stresą nusiimti. Laidą vedžiau aš, Gražvydas Jukna, ir linkiu klausytojams sėkmingų susitarimų. Visa geriausia. Iki. Derybų treniruotė. Laida Derybų treniruotė pristato derybinių kompetencijų centras inwin.lt. Padedame organizacijoms pasiekti pergalingų susitarimų.